Mosquitos. Vakar mano palapinė atsidūrė čia. Stovyklavietėj. Čia dar toks vaizdas į prieplauką. Ir juokingas faktas. Ant žemės pasistatyti palapinę kainuoja 5,5 eurą. Palapinę pasistatyti ant medinės platformos beveik 14 eurų. Nusprendžiau pabūti čia dar vieną dieną. Reik pasidžiaugti šiek tiek dar tom šiltom dienom, nes kai pradėsiu kilti jau link šalies vidurio, baigsis mano visas vandens pramogas, šortų sezonas. Na, o mano palapinė, tai kaip matot, visa murzina, šiandien reiks jau kažkaip prasiplauti. Visur molis. Kaip karšta. Dabar sumontavau video, įkėliau. Yra 10:30, bet taip kaitin. Keliausiu prie vandens. Taip greit viskas apsivertė aukštyn kojom. Prieš 20 minučių čia po skėčių nebuvo įmanoma išsėdėti, kojas iškišti į saulę. O dabar, va, užplaukė iš po to kalno kažkoks debesis ir tikiuosi, kad bent lietaus nebus. Taip atrodo iš gatvės mano stovyklavietė. Tik va, reik laiptais pastoviai viską temtis, tai gan sunku, bet tikrai jauki vieta. Nu, vienintelis minusas, tai ten yra kelias. Tai stovykla tarp dviejų kelių. Tai daugiau triukšma. Bet kai aš miegu su ausų kamštukais, beveik nieko negirdžiu. O dabar keliauju išsimaudyti. Lai maudynės prasideda. Žinokit, tikrai apsimokėjo dėl kokių 3-4 kartų nusipirkt šituos akinukus. Va, tarkim, šiandien. Irgi dėl čia galiai akmenis panardžiau. Tai tikrai tokių grožybių prisižiūrėjau. Ežiukų vandens. Irgi toks tuntas žuvyčių, ten nežinau, man atrodo tikrai milijons. Tiesiog apsupa mane ir įsivaizduokit tokią krūvą jų ir to sakytės į tavis poksą, tai toks geras jausmas, nepakartojama. Kaip seniai valgiau sriubą. Čia yra, man atrodo, lešių raudonųjų. Salotas, duona, bet dar laukiu pagrindinę patiekalą. Ir antras raundas, pidė su sūriu ir pievagrybiais. Prisisuotinau. Dabar taip mėgsiu jame.
reikia grįžti atgal į savo palapinę, išsitraukti kompiuterį ir toliau tęsti darbus. Per daug krūmotas medžiagas užsikaupė, tai reikia prasitrinti. Jau žinau, kur šiandien atvyksiu saulės palydėti. Ne amfiteatrė, o čia. Prieš vyturį. Stovyklavietėje dviratininką iš Turkijos. Hello from Turkey, from Dukash. Tai dabar šiek tiek apsipirkom valgyti. Ką čia turim? Pusryčiam batonas, bananai, užtepėlį. O, vakar vyko intensyvų šokiai. Šiandien ramu. Bet vis tiek jaukiai užėmės. Mėgau juos paskutiniu vakaru, ką aš su pilnatim. Aš dabar tokia pikta ant savęs, kad laiku nepastebėjau vienos nesąmonės, kas su mano GoPro daros. Tai garsą nebūm. Dabar peržiūriu filmuotą medžiagą. Ir čia koks 15 video. Ar daugiau, 20. Ir nieko nesigirči, ką aš neko. Ir po to likusias dienos medžiaga su garsu, bet vis tiek pačioj pradžiai buvo kontekstas, pasakoju ir nu net nežinau. Ir yra daugiau tokių video, tik dabar reikės peržiūrėti visą medžiagą. Tai net nežinau, ką dabar reikės iš tų nuotraukų sudėliuoti. Nu, greičiausiai vis tiek ta kamera irgi gaun daug vibracijas, daug trankos, daug daužos visur. Tai dabar reikės tiesiog labai atsargiai sekti, kada gauda kamera garsą ir kada ne. Sėdžiu. Užšuok savo ant kelių. Ir top. Jau taip įsipatoginai. Jei labai patink žiūrėti į šitą. Aš tonkuoju. Gerinam mūsų picikės. Na ir kaip be kompanijos. Neįstu zinčianikom. Išėginį baigęs. Ką tik apstvarkiau viską.
labai matos. Ir reik palsėti prieš rytojų. Bandysiu anksčiau keltis ir išsijudinti kažkaip iš to, ką aš, kad nereiktų vėl pasilikti. Gerai, labą naktį.